97 ir 8. Radio stotis RS2. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radio stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, atsidaro radio virtuvė, pati maloniausia virtuvė pasaulyje ir dar turint galvoj karantiną ir visus uždarytus restoranus, barus ir klubus. Mūsų virtuvė dirba. Aš Arūnas, tos virtuvės šefas ir šiandien kartu su manimi virtuvėje Jūratė, Audrius ir Aurimas dar yra. Sveiki visi. Sveikas Arūnai, jau ir tu dabar kažkaip akivaizdžiai čia gyvai pas mus. Jau atėjau. Akivaizdžiai. Aha, sveiki, Jūratė ir 3A, atsimenot, kaip aš šnekėjom. 3A. Ieškojame to ataško, bet neradom. Taigi šiandien radio virtuvėje, na, išsipildė Audriaus svajonė, kepinti makaronai. Aha. Aš girdėjau trečiadienį, jūs juos kepinot jau. Jau, tai dar liko nuo trečiadienį. Jeigu supratau. Kepinti makaronai su faršu šiek tiek tokiu pakepintu ir kepintom paprikom. Na, tai čia toks jau karališkai beveik. Išsisukai. Kaip šiais laikais. O kalbėti siūlau radio virtuvėje apie tai, kaip Šiaulių valdžia ketina branginti autobusų bilietus, bet tai pateikia, kaip, na, kad gyventojai prisidės prie to parko, autobusų parko gyvavimo. Valdžia išgirdo 2018 metų gyventojų prašymus ir pagaliau juos įvertino. Čia taip valdžia sakė. 18 metais valdžia pasiekė didžiulis, žinai, čia maždaug man tai primena istorijos sovietinės, istorijos vadovėlė apie spalio revoliuciją. Kai mažumos ten nebegalėjo kentėti, ten pameni tą istoriją, kai jūreiviai nebegalėjo valgyti sukirmyjusios mėsos, ten dar netgi buvo nufilmuota, reiškia, laivuose ir taip toliau. Tai va čia irgi gyventojai nebeiškentė, nusako, nu kiek mes taip pigiai galim važiuoti. Na, tai čia prisiminsime tas istorijas ir visą, kaip patys žmonės prašėsi padidinti mokesčius. Taip, ir pagaliau valdžia juos išgirdo. Mhm. Puiku. Tiesiog mūsų miesto valdžia ėmėsi tokių karantininių priemonių, kad nevažinėtų žmonės tais autobusais, gi nesaugu. O kaip išspręs, gali padidinam kainą ir kiek. Bet problema tokia, kad daugiausiai jais važiuoja tie žmonės, kuriem nebereikia mokėti už tą transporto bilietėlį. Tai nežinau, čia toks... Aš Jūratė šitoj vietoj turiu kitą pasiūlymą. Jeigu nori suretinti, reiškia, tų važiuojančių gretas, tiesiog nebesiųsti autobusų ir viskas. Ir visa problema, ar ne? Jo. Teisingai, Audriau, kam didin kainą, tada iš vis nevažinėtų autobusų, tai nebūt problema. Jūs turbūt jau į tą mero komandą įstojot, nes jisai čia vaikščio jau Šiaulius. Aš irgi galvoju, kad, vat, sakykim, kaip tu galvoji, Jūratė, kiek galima būtų nupirkti sportinės avalynės ir tų vaikščiojimo lazdų, pardavus visą autobusų parką, pavyzdžiui, privatizavus. Įsivaizduoji? Žinok, ir išdalink miestiečiams. Neįsivaizduoju, kiek tas galėtų būti, bet manau, kad vat, svarbu, kad būtų iš Šiaulių tie pardavėjai, tai kad bent jau į biudžetą kažkoks procentas nukeliautų. Ir kad būtinai būtų paženklintos ir lazdos, ir avalinė. Vaikštome už Šiaulius. Šiaulius. Taigi, o antra tema, ką siūlau šiandien pakalbėti prie tų makaronų mūsų pakepintų su paprikomu ir faršu, tai yra partnerystė žmonės. Apie partnerius, nes įstatymo Lietuvoje vis dar nėra tų teisės aktų visokių. Tai yra kalba... Aš nežinau, jums vyram tos partnerystė kažkaip labai kliūva, bet aš sakyčiau, čia matau tiesiog tą negražų žodį su gyventiniai pakeisi partnerius, kokia problema, o kažkaip... Tai čia yra du dalykai. Aš žinokit, aš antroji temoje užleisiu vietą galaurimą, aš mat taip jaučiu, kai jau gražulystė pradeda prasikalti iš karto pas mane, virstų gražuliu. Yra čia dvi temos iš tikrųjų, tai yra partnerystė tarp skirtingos lyties atstovų, tai yra tarp vyro ir moters, ar ne? Tai va, būsiu kategoriškas. Manau, kad ta partnerystė ir yra reikalinga tik tai vienos lyties atstovų sąjungoje. O yra kiti dalykai, kur tur tarp vienodos lyties. Skirtingų lyčių sėkmingai turi visus įrankius, instrumentus sukurti šeimą ir gyventi.
Mhm. Bet kažkodėl 100 000 audrių nesukūrė to šeimos. Tai, nu, gal tai va, reikia situaciją į realybę. Matau, tai va, pasileidęs jaunimas. Koks čia gyvenimas sumetus skudurus? Jokių. Aha. Bet čia tad sumetus, nesumetus, kaip žmonės sako, tai čia yra viena, tą seniai jau reikėjo sutvarkyti. Kai žmonės gyvena kartu, nes atsiranda teisinių ir ne, visokių problemų paskui. Va, tegul ženijas. Bet va, čia yra dabartinės valdžios šio vienos iš partijų tokia gaida, aukšta nata, kad reiktų kažkaip tvarkyti ir tos pačios lyties partnerystę. Tai va, čia aš manau, nuomonė skiriasi ne tik čia studijoje, bet ir Lietuvoje. Ir taip gana, taip agresyviai skiriasi. Nu jo, aš sakau, aš geriau neteršiu eterio, nes būsiu gražulis. Jo. Negražiai žodžiai. Ne, čia tam susirenkam, kad paplepėti. Čiagi niekas nieko nebaus, čia nekokia Šiaulių valdžias. Rizikuoji šefe gauti iš faršo. Man patiko, tarp kitko, vienas toks išgirstas neseniai sakė, Kaune nėra savivaldybės, yra visvaldybė Kauno. Nuo visvaldo. O pas mus, pala, kaip turėtų būti, be... Tai visos... Šiaulių vis valdybė. Ne, tai būtų visos... Neišeina. Tai. Nu, vat, reikia dar pagalvot. Pamankštinti liežuvį. Ir tą mes darysim po pertraukos ir kipsim į makaronus tos pakepintus. Ir po pertraukos prakalbėsim apie tuos autobusų branginamus bilietus ir kodėl... Ir kaip valdžia argumentuoja, kodėl reikia. Nes žmonės nori pertrauką. FM. Čia RS2. Visada smagiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Kai tokia graži muzika skamba, taip ir norisi grįžti į tą radio virtuvę. Veikia radio virtuvė, Šarūnas, Audrius, Jūratė, Aurimo šiandien radio virtuvėje. Ir kaip jau sakiau, makaronai kepinti ir tokie ilgi, kokius mėgsta mūsų Šiaulių valdžia kabinti. Jau pastebėjęs gal, Jūratė, pastebėjai, kad mūsų miesto valdžia Šiaulių tokias ilgus makaronus kabina. Kad jie kabina, aš nesistebiu, bet kad žmonės leidžiasi, kad kabintų jiem, tai tas mane labiausiai stebina, kad nežinau, kaip jie... Bet Jūratė, šitoj vietoj žmonės, nu, supraskim ir juos, kiekvienas turi savų žemiškų, būtiškų problemų, niekas, tais, ta politika čia mes, ko gero, tik tai taip jau domenimės, nu, dar vienas kitas, o šiaip tai dažniausiai visi gyvena tą paprastą gyvenimą ir ta politika susiduria žiūrėdami vakare, valgydami vakarienę, žiūrėdami panoramą ar ne ten, arba žinias kokias per televiziją. Ir kai reikia sąskaitas apmokėti. Ir kai reikia prabalsuoti, ko gero, ne? Ir sąskaitas apmokėti, kai reikia. Bet tai čia toks primityvas susivaizdavimas, su tą politiką jie susiduria kasdien, nes, sakykim, jau kai reikia pavadinimą gatvės ant namo pakeisti lentelę, už kurią reikia mokėti. Kai reikia registraciją, tas kainuos dokumentų, kai reikia kieme duobės išdaužytos ir automobiliai. Tai čia irgi politika yra, tas nesidomėjimas. Mes užmiegam ir pabundam su valdžia. Taip yra, ar ne, Jūratė? Aš noriu paklausti, gal jūs skaitėt feisbuke šito dabartinį išaiškinimą, turbūt ko gero paskutinį, nežinau, nespėjau dar pažiūrėti prieš pat ateidamas čia į virtuvę. Taigi šitas dabar kainų pakelimas, pasak mero, reiškia, tai yra humanizmo proveržis, kurio niekad nebuvo iki šiol, iki jo. Ta prasme, aš įsivaizduoju, kad iš viso pasaulis, gyvybė ir visata neegzistavo iki šito žmogaus atėjimo į valdžią. Ir staiga prasiveržia. Ir staiga taip, nu, čia jau savęs yra prilyginimas, ko gero, tam aukščiausiajam. Kada tu sutveri tenai, žinai, pasaulį, kai taip veržiasi laukan, žmogų. Tie dalykai, tai reikia spėti į toletą nubėgti, bet čia iš tikrųjų rimta tema. Taip, tai čia va dabar... Valdžia, o tema yra tokia, valdžia nori padidinti miesto autobusų bilietų kainas. Na, taip, Arūnai, tai apie tą humanizmo proveržį. Tai čia tas humanizmo proveržį, žinai, kame yra? Tame, kad Busturo valdžia pažadėjo miesto valdžiai,
surinktus, padidintus tuos pinigus, ar ne, kur ten po 6 centus už bilietėlį surinks jie tą, tuos planuojamus 300 tūkstančių, man atrodo, jie planuoja surinkti. Nemažas nuo per jo, metus. Jie skirs vien tik vairuotojų algoms. Tai yra humanizmo proveržis. Tai įsivaizduokit, kokia mum moralinė našta. Jeigu mes, nu, vargšai vairuotojai, jie tiesiog badauja, kol negaustų 6 centų pridėtų, niekai bus turas neturi galimybių padidinti atlyginimą. Na, kitaip tariant, miesto valdžia užmeta visą atsakomybę mums gyventojams, ar ne? Jie ne valdžia moka atlyginimus, o pasirodo mes mokam atlyginimus. Tai pagaliau pripažinot, nes visą laiką sprendimus priimdami, tie gyventojai kažkaip nelabai rūpėdavo. Bet, sakykim, mačiau ir kitą dalyką, kad kažkodėl elektroniniai pakeliamiai vartai, ten kainavo ar 30 tūkstančių eurų bus turas pirko. Tai įsivaizduokite, kaip tokia atsakomybė dabar dėl vairuotojų atlyginimo, kad jau ten jie viską susimažinę, susispaudė diržus, nu, leidė savo tokius dalykus daryti. Aš ten Lukis Toras ir Andrėna Facebook'o postę mačiau. Na tai, kai vienam tarybos komitete valdžios atstovo paklausė, ar atstovų, tai norite padidinti bilietų kainą? Atsakymas buvo toks, ne, mes tik didiname keleivių prisidėjimą prie autobusų parko atnaujinimo, didiname gyventojų solidarumo dalį. Va tai buvo atsakyta. Tai reiškia, ta kita solidarumo dalis yra ne gyventojų, kurią savivaldybė skiria. Reiškia, matyti ten yra vietinė... Visoska nuosavybė, taip jo, aš taip suprantu, kad reiškia, visa kita dalis, kuri yra ne nuo bilietukų, o skiriama iš miesto biudžeto, tai čia yra jų pinigai. Tai yra susimėta hebra kiekvienais metais, susimėta ir skiria tos pinigus, reiškia. Na, prisiminkime 2018, kai miesto valdžia pabrangino 5 centais, tai buvo apklausos padarytos gyventojų ir tos apklausos parodė, kad gyventojai tiesiog reikalauja padidinti ir džiaugiasi ir nori padidinti tas bilietų kainas. Na, taip kaip komunistų partijos laikais, atsimenu, liaudis prašydavo, kad valdžia juos padulkintų. Ta prasme, paprastai išnekant. Na taip, aš dar prisimenu tuos laikus. Aš jo, kažkiek pamenu ir aš. Na, tai va. O iš tikrųjų, reikalas toks gana rimtas, nes bus turas tas savivaldybės įmonė, autobusų parkas, ne? Ji yra nuostolinga ir valdžia nuolat dotuoja jį. Ir pinigų trūksta, ypač dabar, kai faktiškai keleivių sumažėjo, tai ta įmonė nu, turėtų bankrutuoti iš tikrųjų. Aš nežinau, kaip jums, man atrodo, kad atėjo laikas gal šiek tiek rezumuoti šitoj vietoj, kad vis dėlto tie, kas nelabai gilinasi ir atidžiai mūsų dabar klauso, vis dėlto pasakykim gal tiesiai šviesiai, kuo mes šitai piktinamės. Juk piktinamės ne dėl 6 centų. Na tikrai ne. Piktinamės dėl tos prosovietinės propagandos ir to... Aš tai sakysiu ciniško melo. Ciniško melo ir man diskusijas, aš ką matau, man labai labai nepatinka toks dalykas, kad supriešinamos dvi žmonių bendruomenės, nes argumentas dar vienas pateikiamas, o kodėl tada turėtų, nu, dėl ko žmonės turi savo, pirkdami brangesnį bilietą prisidėti, kodėl turėtų tame dalyvauti žmonės, kurie nevažinėja autobusu. Vadinasi, tarsi yra dvi grupės, važinėjantis, nevažinėjantis, bet mes daugybę dalykų mieste matom, kad ne visi naudojamės kažkokiam ar ne viešosiam paslaugom. Tai ir į teatrą neina visi, kiek eina 10%, ar ne, bet ir prieš pastatomi tos dvi grupės ir toks karas. Kai buvo kalba, reikia dezinfekuoti laiptinės ir kad privalo savo lėšom gyventojai dezinfekuoti, tada irgi išmetamas argumentas, o kodėl turėtų už tai mokėti, nu, neva negalim iš biudžeto mokėti, dėl to, kad tie žmonės, kurie gyvena nuo savose namuose. Ir kiekvienam žingsnį visą laiką supriešinama. Ir įvertinus tai, kad ten važiuoja visuomeninį transportą didžioji dalis, ta tokia pažeidžiamiausia visuomenės grupė. Man šitie dalykai labai nepatinka šalia to melo. Tas toksai dviejų stovyklų karas. Na, valdžiai labai
nepatogu, tai tie karai jie sukelia įstras, ten atsiranda jų remėjų. Jie iššaukia dėmesį, kitaip šnekant. Tai yra nuolatinė, iš tikrųjų, politinė reklama, kitaip šnekant. Ta prasme, jeigu tu išstosi ir labai argumentuotai, paprastai, ūkiškai pateiksi, sakykim, grubę analizę dabartinės situacijos ir pasakysi, kad žiūrėkit, nu, mes jau ir tiek dotuojam, taip ir taip ir taip. Ta kainų lygis, reiškia, nesikeitė tiek metų. Kituose miestuose, nu, sudėsi visus argumentus ir bus visiems aišku ir suprantama, ta prasme, kad, nu, iš tikrųjų, reikia šiek tiek pakelt. Ir bus viskas ok, ir niekas čia neprieštaraus. Bet kai yra dabar nupiešiamas tas humanizmo proveržis, Matai apie tą, kad kaina nesikeitė tiek laiko. Man patiko vienas tarybos narys užmiršęs, ką rašė prieš 2 metus, dabar parašė irgi komentarą, kad va, 10 metų kaina nebuvo keista, pakeista, dėl to reikia didinti. O kai jisai 18 metais lygiai tą patį rašė, kažkaip labai trumpa atmintis. Tai jau atmintis trumpa, aš pastebiu tų ten veikėjų, kuriuos aš įrašyčiau, jeigu būtų mano valia, tiesiai į komunistų partijos gretas, na, nes jų metodai yra būtent ir, tokie. Ir vienas dalykas, ir jau jie iš karto neišeip eilinių, žinok, jie jau galėtų būti tie politrukai tai jau aukšto rango. Aukšto rango, jo, neįliniai. Tikrai. Tokie, sakyčiau, partiniai partneriai, apie ką mes ir kalbėsim, netrukus po pertraukos, ar ne? O, sakykim, dar kitų partnerių, tai dar vienas dalykas, kodėl, aišku, sumažėjo važiuojančių autobusais, sumažėjo keleivių, dėl to didėja tie nuostoliai. Bet kodėl niekas nedaroma, kad daugiau tų keleivių būtų? Čia aš nekalbu apie karantino laikotarpį, kodėl netvarkoma ta infrastruktūra, kiek sustojimų yra be stoginių. Aš pati su savo įmonė rašyti prieš 9 metus raštą savivaldybei, kad žmonės stovi per lietų tose stotelėse, nevyje. Tai matai, yra, tai stoginės yra žmonė. O tai paėmė kokį milijoną įkišai į betoną, va, ir viskas. O čia, žinai, rūpinkė žmonėm, varg. Ir skatinti, kad miestas centre kuo mažiau automobilių būtų. Bet dabar, žinok, išgirdo mus miesto valdžia ir tikrai pastatys stoginių. Nežinau, kad jau planuoja ten daug metų. O dabar pertrauka, po pertraukos mes kalbėsim apie partnerystę. Na, reikia kažkaip tvarkyti tuos reikalus, ar ne? Pertraukėlė, muzikinė. 97 ir 8 FM Radio stotis RS2 Visada jauniems Virtuvės pokalbiai Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. O skaniausia, tai turbūt komunistų partijos, čia mes prieš pertrauką, tai dėjo miesto valdžiai normaliai dėl tų autobusų bilietų. Ne dėl to, kad nori didinti, nes busturą reikia gelbėti, ar ne? O dėl to, kaip pateikiama viskas, kad žmonės prašo. Gerai, partnerystė. Naujoji valdžia akivaizdžiai imsis partnerystės įstatymą, tai yra tos pačios lyties. Na, pradėkim nuo skirtingos lyties. Nu, vyras ir moteris gyvena kartu. Ar čia tu nori, kad aš dar pradžiui dalyvaučiau. Jo, dar nepabėg. Dar nepabėg, Audriu. Tai, vat, na, gyvena daug šeimų taip. Ir vaikus augina, ir vaikus susilaukia, ir turi bendrą ūkį, jūratę, ar ne? Tai dabar ir paklauskim tų... Moterų, pavyzdžiui, gyvenančių, va tokioj, va... Ne, Juratė gyvena susituokus, kiek aš žinau, ar ne? O kodėl Juratė, tu gyveni susituokus, pavyzdžiui, va ir paklauskim. Ar galiu, nu, taip pat atvirausi. Taip, aišku, tai čiagi savi visi, niekas negirdi. Šiaip iš tikrųjų, gyvenau susimetusi, bet kadangi pastojo laukiaus vaiką, ištekėjau, nes negražiai atrodysiu prieš visuomenę. Tai ne taip ir seniai buvo, ar ne? Prieš 30 metų. Tai Tai tas buvo. Taip, tik tai ten kitaip nutiko ta istorija, bet žodžiu, esmė, buvo argumentas, buvo ištekėti ne dėl to, kad reikia tuoktis, dėl to, kad gal negerai tėvai pasižiūrės. Ir dabar jau po 30 metų niekas taip jau netargyvena dėl tų tėvų blogo požiūrė. Tai viskas tvarkoja, nu bet jeigu, sakykime, išeliminavus tėvų požiūrį, nejaugi nesinori tos statuso, nu, sakyčiau, pavardės ar ne, antspaudo pasenų dabar nebėra, bet vis tiek.
Na, čia kaip pasakyti, toks labai, labai filosofinis klausimas, o ką daryti moteriai, kuriai nesiūlo tekėti, nu, ir ką, ką kardinaliai, ar ne? Ieškoti jaunikio, kuris pasiūlys. Kuris tą pasiūlys, ar ne? Taip. Čia iš tikrųjų mes tą temą pasirinkom, nes dabar labai, ar ne, eskaluojama, kadangi atėjo į valdžią vieną partiją, kuri pasakė, kad spręs klausimą skirtingų lyčių partnerystę, bet aš taip manau, tai yra vienos lyties partnerystė, bet aš manau, kad tą temą labai iškėlė būtent tos partijos, kaip čia pasakyti, nemylėtai, nepriėmėjai. Nes iš esmės partnerystės įstatymą bando jau priimti beveik 20 metų ir jo nepavyksta, nes civilinį kodeksą, kai priėmė 2001-aisiais ir ten toliau buvo nesureglamentuoti santykiai. Kitaip tariant, įstatymų nebuvo, nu, nutarimų vyriausybės. Taip, ir buvo būtent, nu, bet ką Arūnas pradėjo, būtent galvojama apie tas vienos, tai yra tos skirtingų lyčių poras, nes jų yra 100 000. Ir mes galim apsimesti, kad jų nėra ir sakyti, va, kaip Audrius sako, kodėl jie nesiženė. Gal susituokia, nebus problemos, bet jie nesusituokia, jie yra. Ir, nu, kyla visokias teisinės pasiekmes vaikam, dėl turto, paskui kažkokiam sutuoktiniam mirus. Nu, yra krūva problemų ir tas partnerystės įstatymas jis reikalingas. Bet tik tie, kad jis atveria kelią ir tom vienos lyties santokom ir tada iš karto kyla visuomenės priešiškumas. Bet aišku, priešiškumas buvo jau ir prieš tai, nes bažnyčia labai kreivai žiūrėjo į tą partnerystės įstatymą, nes jis tarsi leidžia, nu, paprastuoju būdu, nu, sureguliuoti santykius. Atėjai, užsiregistravai, nes nepatiko, išsiregistravai tą santuoką. Dėl to buvo pasipriešinimas visą tą laiką. Tai vat aš ir noriu paklausti, Jūratė, šitoj vietoj, kol dar kalbam apie skirtingų lyčių partnerystę. Ar mes tuo įstatymu, ką mes, sakykime, mes, taip, aš sutinku, mes tam 100 000 palengvinsim dabartinį jų gyvenimą ir jų, sakykime, tarpusavą. Jų vaikam. Taip, jų vaikam, jiems, ar ne, jiems, nu, tai šeimai, sakykime, ar ne, palengvinsim tą gyvenimą ir jų tą statusą teisinį. Bet iš tikrųjų, ką mes signalizuojam ir ką mes skatinam vis dėlto tą neapsisprendimą. Mano galva, tą tokį, nu, sakykime, nerimtą požiūrį, nes niekasgi nedraudžia gyventi kartu, ar ne, sakykime, pasižiūrėti viens į kitą, artimiau ten ir taip toliau, gal nelysim čia plačiau, bet niekasgi šito netrukdo, bet kad kuomet jau pradedamas yra vesti bendras ūkis, atsiranda palikuonis, atsiranda šeima, atsiranda vaikutis šeimoje, tai vis dėl to yra pakankamai rimti dalykai. Tai kodėl mes toleruojam, tada aš tai matau, kad tai bus toleruojama tokia, nu, sakykime, žmonių tas toks vis tiek neapsisprendimas, toks nerimtumas. Toks ai, nežinau. Greitas dar. Maistas. Jo, ne, ta prasme, ai, nu, gal ir man gerai, gal ir patogu, bet aš dar nesu tikras, aš vat susituokti, senoviškai pasakysiu, ženytis tenai prieš Dievą, taip toliau aš nenoriu, aš dar kažkaip čia nesu tikras, bet turtą dalintis, aš jau noriu, taip jau preciziškai vaikus, nu, pasakysiu tai, tiesiai, gaminti, aš jau irgi galiu, jau gal ir noriu, tai bet supraskim, kad kartu su šitais žingsniais yra kiekvieno individuo ir atsakomybė už tos žingsnius. Jūratė Audrius išsakė, iš tikrųjų tokia nuomonė yra už tą tradicinę šeimą. Taip, mes problema, toleruosim ir duosim signalą šitoj vietoj tradiciniam porom, bet, ar ne? Audriu, problema tame, kad na, tos partneriai tie gyvenantis kartu, jie egzistuoja. Tai viskas tvarkoj, jūs gyvenkit. Ir jų daugėja. Taip, jūs gyvenkit, bet kuomet jau prasideda rimti dalykai, ar ne, atsiranda bendras turtas, nupirktas būstas, sakykime, su paskola ir taip toliau. Va tada ir jūs ir turit apsispręsti, ar jūs esat normali, tradicinė šeima, atsiprašau, nu, tiesiog tradicinė šeima, arba, kaip sakant, jūs dar viens į kitą žvalgotės. Tai kol žvalgotės, nu, tai ir žvalgykitės, bet neužgyvenkit bendro turto ir negimdykit vaikų. Audriau, tu labai, nu, gal ir teisingai moralizuoji, bet faktas yra kitoks, realybė yra kita. Ir aš aišku kalbėti apie tas vertybės, aišku, nesakyti, kad čia yra gėris. Tiesiog aš tai galvoju apie tuos, nu, mes galvokime apie tuos vaikus, kurie, nu, kur šeimoje kyla paskui visokių įvairių problemų. Ir man, pavyzdžiui, žodis sugyventinis, jis yra, nu, bjaurus, jis turi tokią neigiamą prasmę. Ne, partneris tarsi gyvena partnerystai. Aš bendradarbiaudamas, aš, sakykime, suprantu, iš kur čia kilia
tarkim, kažkada buvo galima tik bažnytinė santuoka, čia tarsi šalia civilinė santuoka ir ta partnerystė, teisininkai jie sugeba atskirti, kuo ten skiriasi. Na, šiaip žmonėm gal paprastai, aišku, paprasčiau, sudėtingiau tą dalyką paaiškinti, kokie čia skirtumai, bet mokykim, aiškinkim, aš nesakau, kad turėtų būti taip ir palikta, va, gerai, priėmėm įstatymą ir išsprendė problemą. Jūratė ir Audrių, užsivedėt gerą temą. Aktuali. Tai mes dar nepriėjom prie antros dalies. Na, tai klausimą, ne, antros, prie vienos tai lyties, bet aš čia nesiginčiasiu, nes aš užteršiu eterį iš karto, tai sakau. Tai tos pačios lyties, tai čia jau Audriu viskas. Virstų gražuliu. Jo, ja. Aš jau viskas. Ne virs gražuliu, nes į kultūros komitetą įsidirbti įme. Aš suprantu, čia toks labai klausimas, dėl to, nu, toks čia vertybinių dalykų klausimas ir, nu, natūralu, kad žmonės turi savo nuostatas įsitikinimus, kur labai sunku keisti. Ir šeimoje ugdama, užaugamės, ar ne, kokias mūsų šeimoje buvo vertybės, nu, natūralu, kad toks gali būti skirtingas mūsų požiūris, nors mes galim va draugauti, bendrauti gražiai. Kitais klausimais. Na, bet problema yra ta irgi, kad tie žmonės kuria tas, na, vadinamąsias šeimas, jie gyvena kartu, veda bendrą ūkį, patinka kažkam ar nepatinka, patinka mum ar nepatinka. Tai vat jie šitoj vietoj mano galva ir turi apsispręst, ta prasme, viskas tvarkoja, niekas to nedraudžia, šiaip tai mes nekalbam apie įstatymą draudžiantį šitai daryti, viskas tvarkoja, gimdykit vaikus, pirkit bendrą turtą, viskas tvarkoja. Nu, tos pačios lyties nelabai jie gali patys. Bet turėkit omeny, kad jūs po to susidursit su tam tikrom problemom. Gerai, balsuojam. Apie Jūratę, balsuojam už dėl skirtingų lyčių, ta prasme, vyras ir moteris. Ar reikia įteisinti tą partnerystę? Aš manau, kad reikia ir balsuoju už, nes Audrius ką labai gerai savo sakinį pasakė, negirdėdamas savęs. Jie turi, tu vadinasi pareigoji kažką, ką jie turi. Ne ką pats žmogus nusprendžia, tu sugalvoji už juos, ką jie turi. Tai va čia mūsų ir yra toj vietoj skirias požiūris. Gerai, aš už. Audriau, kaip tu? Aš prieš. Aš už. Vis dėlto už keliu tą šaukštą, na reikia kaip sutvarkytą ūkį. O dėl tuos pačios lyties, tai net nebalsuojam, nes jau čia kažkaip tai... Galit balsuoti, bet be manęs. Nu, tegul valdžia balsuoja. Aš tai, sakykim, net nenustembu, nes kiek diskusijas, kiek esam kalbėję, jeigu tik vyriška publika, tai jiem kažkokį pasibaisėjimą kelia. Bet čia lygiai mes taip pat veidmainiškai elgiamės. Tie žmonės yra šalia ir kad mes sakysim, kad nuneiksim, kad jie čia, kaip jie turi daryti, ar jie tegul neina į gatves, ar ten... Man, aišku, neskauda, kad tegul jie ten būna, bet aš esu tolerantiškas iki to momento, kol jis neišeina į gatvę demonstruoti. Nu, tai, sakykime, tokia veidmainiška pozicija yra. Įtariu, kad yra, mes kažkada dar virtuviai pratesim tą temą, nes kažkaip labai daug čia mes turim pokalbį. Dabar pertrauką, o po pertraukos, na, grįšim į studiją, dar makaronų liko ir ištrauksiu vieną didelį makaroną. Vat net miesto valdžia nesugeba tokių padaryti. Pertraukėlė. RS2 visada optimistiškiems. Čia RS2. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Geriausiai tiesos, manau, ieškoti Seime. Ar taip nemano, Audriau ir Jūratė? Kažkaip taip jokalai nevykus. Čia jokalai. Visa tiesa yra Seime. Ir jeigu jau Seime nėra tiesos, tai žinokit, niekur nėra, net mūsų radio virtuviai. O čia Seimas tai kažkas tokio, kažkas anapus, ar ne? Ne, čia yra kaip rojus, pragaras, tai ten viskas viename yra. A, supratau. Nu, makaronai. Tai va, čia savaitę, nu, negalėjau kažkaip patylėti. Ramūnas Karbauskis, partijos pirmininkas, valstiečių ir tų vadinamųjų žaliųjų, na, pareiškia, kad išeinas iš Seimo, trenksiu durim,
Nebent manęs paprašytų valdantieji pasilikti, nes tokios neteisybės jis seniai nepatyrė, nu ir taip toliau, ir taip toliau. Jūratė, tu žinai, ar ne, čia vakar visą... Žinau, čia kiti linksminasi, kad čia kaip salas, ar ne, taip pat. Eina lauk. Aš šitoj vietoj pasiūlyčiau jam tiesiog, žinai, kaip smaginasi rusų oligarchai. Yra dabar ten, jau seniai iš tikrųjų yra labai populiarios tokios atrakcijos, kada leidžia jam pagyventi kokią, sakykime, savaitę, bomžo gyvenimą. Nu, tiesiog tikrą tą žodžio prasme viską. Ir iškas yra organizacija, kuri padaro viską. Ten, aišku, jis saugo iš dalies viską, bet jis gyvena tikrą bomžo gyvenimą. Tai va čia, Ramūnai, aš šitoj vietoj siūlyčiau pabandyti pagyventi kokį mėnesį paprasto žmogaus gyvenimą. Nes aš taip suprantu, vat, Arūnai, tu kaip ir pasakai, jisai pirmą kartą patyrė tokią neteisybę. Tai vat, kai jis pagyventų paprasto to eilinio, paprasto Lietuvos piliečio gyvenimą, aš manau jam, oi, kiek dar visko pamatytų ir neišėtų pajaustų. Neišėtų iš Seimo, sakai, tada. Na, čia geras pasiūlymas, įdomus toks, Jūratė, ką tu manai. Taip, aš irgi sakyčiau, toks įdomus, galėtų ir realybės šou daryti, taip, ar ne, kaip Trumpas darė, kojytėm trepsi ir dabar kas trepsi kojytėm. Taip, milijonieriaus verta atrakcija. Ne, žmonės, žinot, kaip sako tokiais atvejais, raškažis šikna drasko. Nu, čia toks senas posakis yra. Čia jau ne šikna, čia jau galva, ten smegenis drasko. Čia jau. Na, iš tikrųjų, tai tos neteisybės aš ten nelabai pastebėjau. Galų gale, dėl ko mušatės? Dėl postelio? Dėl postelių. Mano galva, Arūnai, žinok, jeigu rimtai kalbant, aš va tą jo frazę tokia aikštinga, kuris ten komandos dalim stovėjo ir savi pasakė, jūs valdantieji, nu, jis kreipėsi į valdančiuosius, jūs turite laiko iki antradienio. Ir jeigu jūs norite mane, jis tai yra, nu, čia jau kažkas tai, čia yra dar vienas pasaulio sutvėrėjas. Jeigu jūs norite mane matyti Seime, reiškia, iki antradienio, jūs turite, reiškia, atsiprašyti ir paprašyti, kad užimtų kažkas tenai, reiškia, skirtų jo vietą, reiškia, vicepirmininkui. Tai va, mėlyje, jūs dar manęs paprašysit, kad aš neišeičiau iš radio virtuvės. Čia tokie, man tai tokie komunistiniai metodai, vėl čia mes apie Šiaulių valdžios tokius komunistinius metodus kalbėjom. Čia irgi taip, pagal tą kalbą, ką aš girdėjau vakar iš Ramūno, tai turėtų prie Seimo susirinkti 200 tūkstančių minę Lietuvos žmonių ir reikalauti su ašaromis ir prašyti, kad Ramūnas neišeitų iš Seimo. Jo, kaip Šiaurės Korėjai, moteris turi tenai verkdamos iki nuolpimo graižytis rankas, ten laužyti savo ir taip toliau. Kiekvienas esam savo, taip sakant, to gyvenimėlio kalvis, ar ne, kaip čia sakė. Aš iš viso galvoju, kad šitas žmogus, nu, man iš tikrųjų net kažkurio momentu net gaila jo paliko. Jisai vėl eilinį kartą savei įsispendė į kampą ir tuo veiksmu, mano galvo, jisai parodė visišką savo bejėgiškumą. Nes, nu, tokie desperado pareiškimai yra jau tikrai kaip mažo vaiko, reiškia, prie smėlio dėžės lygmens. Ir, reiškia, tai tavo pozicija ir tavo vieta Seime, nu, yra tokia beviltiška. Nu, taip išeina. Nes, nu, šiaip save gerbintis politikas, nu, tokių dalykų negalėtų. Nu, suprantat, kad čia irgi yra to manipuliavimo ir visuomenės nuomonė. Ir tokios, mane muša. Ai. Aš tai kaip pasakyčiau, nepadėk Ramūnai dar šaukšto. Yra toks posakis. Ne? Neišeiktų iš sodžiaus, yra tokia daina. Nepalikė. Tų žilvičių žalių. Nes vakarai bus nuobodus. Neliktų Seime gražulio. Nu, pasiutimas, nu, kartais nebūtų televizijai ką rodyt. Gerai, mėlėjai, pavalgė makaronų, ačiū, kad dalyvavot. Paprašėm Ramūno apsispręsti vieną kartą. Bet tavęs nebus sodžiuje dainų. Ačiū, Jūratė, tau. Ačiū jums, iki. Ir lauksiu tavęs dar šiandien, taip sakant, neišsiskirkim galutinai. Audriau, tau irgi ačiū. Aurimui taip pat. Ir aš, kaip visada, sakau, susiplaunam indus patys, makaronai suvalgyti ir gero apetito visiems likusiems. 97 ir 8. Radio stotis RS2.